Hare Krishna.
Janmashtami
Prabhupada ki, Sri Gaur Nitai ki, Sri Krishna Janmashtami Festival ki, Harinam Sankirtan ki, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki, Samaveta Bhakta Vrinda ki, Gaur Premananda. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the non-assembled devotees. Jai Sri Sri Guru Lord. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayana Namaskritya Narayana Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayomudiraye Tato Jayomudiraye Nashtapraye Svabhadreshu Nashtapraye Svabhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavad Yuttama Shloke Bhagavata Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Bhaktir Bhavati Naishtiki Om Agyantimirandasya Om Agyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Gyananjana Chakshurum Militam Yena Chakshurmilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Kam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Mangum Langayate Girim Yat Kripa Tamaham Bande Yat Kripa Tamaham Bande Sri Gurun Dinatarinam Shri Guru Tarinam Vanchakalpatarubhyascha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Kripa Sindhubhya Evacha Titanang Pavanebhyo Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Vaishnavebhyo Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shri Advaita Gadadhara Sri Vasaki Gaur Bhakta-vrinda Vasaki Gaur Bhakta-vrinda Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama Hare Hare. So today we're continuing our study of the Srimad Bhagavatam, 7th canto, 3rd chapter, text number 35. Yadi dasyasi abhimatan Yadi tasyasya bhimatan Varan me varadottama Varan me varadottama Tebya
Bhutevyastvadvishishtebhyo Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Mrityurma bhun mama prabho Yadidasya sabhimatan Yadidasya sabhimatan Varan me varadottama Varan me varadottama Bhutevyastvadvishishtebhyo Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Mrityurma bhun mama prabho I think I'm allergic to this. Yadidasya sabhimatan Yadidasya sabhimatan Varan me varadottama Varan me varadottama Bhutevyastvadvishishtebhyo Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Mrityurma bhun mama prabho Yadidasya sabhimatan Varan me varadottama Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Yadidasya sabhimatan Varan me varadottama Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Yadidasya sabhimatan Yadidasya sabhimatan Varan me varadottama Varan me varadottama Bhutevyastvadvishishtebhyo Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Mrityurma bhun mama prabho Vaishnavas. Yadidasya sabhimatan Varan me varadottama Bhutevyastvadvishishtebhyo Mrityurma bhun mama prabho Yadi, if, tasyasi, you will give. Does everybody understand English? We have translator. Yeah, so then just translate your own language. Abhimatan, Abhimatan the desire. Wait until I speak, then you speak. Varan, Varan benedictions. May, unto me. Varada Uttama, Varada Uttama O best of all benedictors. Geriausias iš tų, kurie laimi. Geriausias iš tų, kurie laimi. Bhutebhya, Bhutebhya, from living creatures. Nuo gyvųjų būtybių. Nuo gyvųjų būtybių. Tvat, Tvat, by you. Tavo. Vishristebhya, Vishristebhya, who are created. Sukurtų. Sukurtų. Mrityu, Mrityu, death. Mirtis. mirtis. Ma, not. Ne. Ne. Hut, Bhut, let there be. Tebūnie. tebūnie. Mama, Mama, my. Man. Prabhu, Prabhu, O my Lord. O viešpatie. Translation by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. O mano viešpatie. You translate what I say, right? Translation by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Vertimas jo dieviškosios malonės eisi Bhaktivedanta Šrilos Prabhupadas. O my Lord, O best of the givers of benediction, if you will kindly grant me the benediction I desire, please let me not meet death from any of the living entities created by you.
O mano viešpatie, o geriausias iš tų, kurie teikia palaimę. Jei ketini maloningai išpildyti mano troškimą, prašau, padaryk taip, kad mano mirties priežastimi netaptų nei vienas tavo sukurtas padaras. So in this chapter, we're learning or hearing the prayers of one of the greatest demons. Taigi šitam skyriuje mes mokomės maldas vieno iš galingiausių ir didžiausių demonų. So even Hiranyakashipu is offering prayers Netgi Hiranyakashipu meldžiasi to Vishnu. Vishnu. He's asking benediction from Vishnu. Jis prašo palaiminimų iš Vishnu. He wants his desire to be fulfilled by God. Jis nori, kad jo troškimai būtų išpildyti Dievo. Srila Prabhupada's purport. Srilos Prabhupados vertimas. After being created from the navel of Garbhodakshayi Vishnu, Lord Brahma, the original created living being within the universe, created many other different types of living entities to reside in this universe. Po to, kai viešpats Brahma, pirmoji būtybė šioje visatoje, gimė iš Garbhodakashya Vishnu bambos, jis sukūrė daugybę įvairiausių gyvųjų būtybių atmainų, kuriamis apgyvendino visatą. Therefore, from the beginning of creation, the living entities were born of a superior living entity. Vadinasi, kūrinijos aušroje visi sutvėrimai kilo aukštesnės gyvosios būtybės, iš aukštesnės gyvosios būtybės. Ultimately, Krishna is a supreme living being, the father of all others. Aukščiausiai gyvoji būtybė yra Krishna, visų kitų tėvas. Aham bija prada pita. He is the seed-giving father of all living entities. Jis yra visų gyvųjų būtybių tėvas, duodantis sėklą. Thus far, Hiranyakashipu has adored Lord Brahma as the supreme personality of Godhead and has expected to become immortal by the benediction of Lord Brahma. Iki šiol Hiranyakashipu garbina viešpatį Brahmą kaip aukščiausią Dievo asmenį ir tikėjosi jo palaimintas tapti nemirtingu. Now, however, having come to understand that even Lord Brahma is not immortal, because at the end of the millennium, Lord Brahma will also die, Hiranyakashipu is very carefully asking him for benedictions that will be almost as good as immortality. Tačiau dabar susiprotėjęs, kad net viešpats Brahma nėra nemirtingas, nes jo amžius taip pat turi pabaigą, Hiranyakashipu prašo itin kruopščiai apgalvoto palaiminimo, beveik prilygstančio nemirtingumui. His first proposal is that he may not be killed by any of the different forms of living entities created by Lord Brahma within this material world. Pirmoji sąlyga, kad jo nenužudytų ne vienas iš gausybės padarų, kuriuos šiame materialiame pasaulyje sukūrė viešpats Brahma. So, people pray to God to fulfill their desires. Žmonės meldžiasi Dievui, norėdami išpildyti savo troškimus. So Lord Brahma is the secondary creator of the material energy. Viešpats Brahma yra antrinis kūrėjas materialios energijos. He's empowered by Lord Vishnu. Jis yra įkvėptas tos galios viešpaties Vishnu. He's given all the information and all the shakti that he needs by Lord Vishnu. Jis gavo visą informaciją ir šaktį reikalingą iš Vishnu. And so, taking that knowledge and that power, Lord Brahma creates. Ir turėdamas tą galę ir tą energiją, viešpats Brahma kūrė. This is called the Dvitiya Shrishti, or the secondary creation. Tai vadinama antriniu kūrimu. So Hiranyakashipu is approaching Lord Brahma. Hiranyakashipu kreipiasi į viešpatį Brahma, thinking that he can give him immortality. galvodamas, kad gali gauti iš jo nemirtingumą. But then Lord Brahma informs him Bet tada viešpats Brahma jį informuoja, that he also does not have immortality. kad ir jis neturi nemirtingumą. That he also has his life come to an end. Kad ir jo gyvenimas, kaip ir visų, baigėsi. Only Vishnu is immortal. Tik Vishnu nemirtingas.
So then, Hiranyakashipu is asking for different benedictions from Lord Brahma. Ir tada Hiranyakashipu prašo įvairiausių palaiminimų iš viešpaties Brahmos, So that he will never be killed. kad niekada nebūtų nužudytas. And Prabhupada says that he's very carefully asking him for benedictions that will make him almost as good as being immortal. Ir Prabhupada komentarė rašo, kad jis labai atsargiai ir gudriai prašo palaiminimų, kad praktiškai beveik tampa nemirtingas. This is what everybody wants. Tai ko visi mes norime? Nobody wants to die. Niekas nenori mirti. Everybody wants to live forever. Visi norim amžinai gyventi. So Hiranyakashipu is praying like this also. Hiranyakashipu va taip ir meldžiasi. So he's just like everybody else. Jis kaip visi. But he's making several big mistakes. Bet jis padaro kelias pagrindinės klaidas. He wants immortality, but he's going to someone who also does not have immortality. Jis nori nemirtingumą, bet prašo nemirtingumo iš to, kuris taip pat yra mirtingas. So when Lord Brahma explains to him, I'm also not immortal, Ir viešpats Brahma jam paaiškino, aš irgi nemirtingas. therefore I cannot give you that. Aš negaliu tau to duoti. At that point, if Hiranyakashipu was intelligent, he would have asked, well, who is immortal? Jei Hiranyakashipu būtų labai intelektualus, jis paklaustų, tai kasgi visgi yra nemirtingas. And he would have inquired into that subject. Ir kreiptųsi tenais. And Lord Brahma would have sent him to Vishnu. O viešpats Brahma būtų jį nusiuntęs pas Višnu. But Hiranyakashipu was filled with lusty desires. Bet Hiranyakashipu užpildytas geidulingų troškimų. Therefore his intelligence becomes clouded. Ir jo intelektas tampa debesuotas. So he asks him for as many benedictions as he can get, Ir jis prašo tiek palaiminimų, kiek tai gali sugalvoti, so that he will appear to be immortal. kad atrodys, kad yra nemirtingas. He asks Lord Brahma, can you give me the benediction that I will never be killed during the day or during the night? Jis prašo palaiminimą, ar galėčiau būti palaimintas taip, kad nemirčiau nei dieną, nei naktį. And Lord Brahma said, I can do that. Viešpats Brahma sako, aš galiu. He asks Lord Brahma, can you give me the benediction that I'll never be killed by any animal or any man? Taip pat prašo palaiminimą, ar galėčiau gauti tokį palaiminimą, kad nebūčiau nužudytas nei gyvūno, nei žmogaus. Lord Brahma says, I can do that. Ir viešpats Brahma sako, aš galiu. He asks Lord Brahma, can you give me the benediction that I'll never be killed by any weapon? Taip pat prašo palaiminimą, ar galiu gauti tokį palaiminimą, kad nebūčiau nužudytas ginklu. Lord Brahma says, I can give you that benediction. Viešpats Brahma sako, aš galiu tau duoti. Can you give me the benediction that I'll never be killed on the land, in the air, or on the water? Taip pat prašoma palaiminimo, kad nebūtų galima nužudyti nei ant žemės, nei vandenyje, nei ore. So Lord Brahma says, yes, I can also give that benediction. Ir viešpats Brahma taip pat duoda šį palaiminimą. So in this way, Hiranyakashipu is asking Lord Brahma to give him benedictions in so many ways to cover all the possible ways he might die. Ir va taip Hiranyakashipu bando padengti visas galimas mirties kelius priežastis. So in this verse he's saying, can you give me the benediction that I'll never be killed by any living entity that's created by you? Ir va šitam posme yra būtent prašoma palaiminimo, kad Hiranyakashipu nebūtų galima nužudyti jokia gyvoji būtybė sukurta. So Hiranyakashipu thinks that he's very intelligent. Ir taip Hiranyakashipu galvoja, kad yra labai intelektualus. He's trying to cover all his bases to get the best possible deal for him. Ir jis taip bando gauti patį geriausią susitarimą. Just like everybody else in the material world. Kaip ir mes visi materialiam pasaulyje. Everybody's thinking what's best for me. Visi mes galvom, kas man geriausia. Everybody's doing everything for their own benefit. Ir viską mes darom savo naudai. And this is the mentality of non-devotees. Ir tai mentalitetas neatsidavusio. There's the big demon non-devotees, Yra dideli demonai neatsidavusiai, like Hiranyakashipu, kaip Hiranyakashipu. and there's the little tiny, insignificant demons, Ir yra tokie mažiukai demoniukai, like the people on this planet. kaip žmonės šitą planetą. So what's wrong with these prayers?
Kas blogas su šito maldom? Number one, he wants everything for himself. Pirma, viską Hiranykashipu nori savo. He never asks for any benediction for anybody else. Jis niekada neprašo palaiminimų kitiems. He never says thank you to Lord Brahma for giving me these benedictions. Ir niekada nepasako ačiū viešpačiui Brahmui už tos palaiminimus. Never offers any reciprocation that if you give these things for me, I'll do something also for you. Ir taip pat nepasiūlo jokio bendradarbiavimo mainų, kad jeigu man kažką padarys, aš jums kažką padarysiu. His whole consciousness is me, me, me. Visa sąmonė, aš. And this is the disease of the material world. Ir tai liga materialaus pasaulio. Every person who's only thinking of their own benefit is a conditioned soul. Ir kiekvienas žmogus, kuris galvoja tik apie save, yra ribota siela. Conditioned by false ego. Sąlygota siela, sąlygoto ego. By material desires. Materialių troškimų. By sense gratification. Ir juslių tenkinimo. By mistaken identity. Ir netikro identiteto. The mistaken identity is we are thinking we are this body. Netikras identitetas yra, kad mes galvom, aš esu šitas kūnas. But what if we're not this body? Bet jeigu mes nesam šitas kūnas, then we are suffering from an identity crisis. tada mes kenčiam nuo identiteto krizės. If I'm thinking I'm this body, but I'm not really this body, Jeigu aš galvoju, kad aš esu šitas kūnas, bet aš nesu šitas kūnas, then I am bewildered. tai aš bewildered, it's how it can be also said. Bewildered. Is there a word for that in your language? Must be, because Prabhupada uses it all the time. Sugadintas. If a person is bewildered because they don't know who they are, Jeigu žmogus yra suklaidintas, nes nežino, kas jis yra, then they don't know what they should be doing. jis nežino, ką jis turėtų daryti. If I don't know who I am, I don't know what I should do. Jeigu aš nežinau, kas aš esu, aš nežinau, ką man daryti. And that's the problem. Čia problema. In the material world, nobody knows who they are. Materialiam pasaulyje niekas nežino, kas jie yra. Everyone's suffering from an identity crisis. Visi kenčiam nuo identiteto krizės. Everybody thinks I'm this body. Visi manom, aš esu šitas kūnas. I am male or female, Aš vyras, moteris, black or white, juodas, baltas, British or Lithuanian. anglas, lietuvis. It's all illusion. Visa tai iliuzija. It's not reality. Tai nerealybė. Krishna explains that which is real always exists, Krishna paaiškina, tai, kas tikra, egzistuoja visada. and that which is temporary comes to an end, that is unreal. O tai, kas laikina, kas turi pabaigą, yra netikra. That's logical. Tai va, Something that disappears and ceases to exist can't be real. tai, kas išnyksta, negali būti tikra. It's only perceived as real for a short period of time. Tai tik priemama kaip tikra trumpų laiko periodų. But after that time period is over and that ceases to exist, then we can see it wasn't real after all. Bet kai tas laiko periodas baigėsi, mes pamatom, kad tai neegzistuoja. You understand? Ar suprantate? Clear? Aišku? Okay. So we live for maybe 60, 70, or 80 years. Mes gyvenam 60, 70, 80 metų. And for us that seems a long time. Mums tai atrodo ilgas laiko tarpas. But compared to the cosmic creation, it's only a cosmic microsecond. Bet palyginus su visatos kūrimo procesu kūrinyje, tai yra tik mikrosekundų blykstelėjimas mūsų gyvenimas. There are insects that are born, live, and die in 1 month. Yra vabzdžiai, kurie gimsta, gyvena ir miršta per 1 mėnesį. That's their whole life. Visas jų gyvenimas. And they think they're living a long time. O jie galvoja, gyvenam ilgą gyvenimą. A dog lives for 15 or 20 years maximum. Šuo 15-20 metų maksimaliai gyvena. Then he dies. Ir miršta. Ceases to exist.
Nebeegzistuoja. Same with us. Tas pats su mumis. So Krishna is giving information that we are not this body. Taigi Krishna duoda informaciją, kad mes nesam šitas kūnas. We are suffering from an illusion. Mes kenčiam nuo iliuzijos. We're making a mistake. Ir darom klaidą. And why is that? Kodėl tai? Because we can't see who we really are. Mes negalim matyti, kas mes esame iš tikrųjų. Why can't we see who we really are? Kodėl mes negalim matyti, kas mes esame? Because our consciousness is muddy. Nes mūsų sąmonė yra purvina. Full of dirt. Pilna purvo. Full of negativity. Neigiamų jausmų. The heart is covered with dirt. Širdis yra padengta purvu, nešvara. The example is given of a mirror. Pavyzdys yra duodamas veidrodžio. If a mirror has all kinds of dirt and dust on it, never been cleaned, Jeigu veidrodis turi daugybę purvo ant savęs dulkių ir nebuvo niekada valytas, you can't see your reflection. jūs negalit matyti savo atvaizdą. That mirror is useless. Bevertis veidrodis. But if you clean it, Bet jei nuvalom, then you can see yourself. tada jau matom save. Everybody understand? Supratom? It's the same with the heart. Tas pats su širdim. The mirror of the heart is filled with dirt. Širdies veidrodis padengtas daug purvo. Which dirt is it? Koks tai purvas? Lust, Geismas, anger, pyktis, greed, gobšumas, godumas, envy, pavydas, arrogance, arogancija, puikybė. prejudice, Prejudices. Ką žinot kaip prejudice? bigotry, Sorry? bigotry, hatred, Neapykanta. Sorry. Neapykanta. So all these negative things in the heart are dirt that are covering the mirror of the heart. Ir visi šie neigiami dalykai dengia mūsų širdies veidrodį. So we don't see the true reflection of our real identity. Ir mes nematom savo tikro identiteto atvaizdo. We don't see that we're spirit soul. Mes nematom, kad esam dvasinės sielos. Because we can't see it, Nematom to, negalim. we come to the conclusion that what I see is what I am. Tada prieinam išvados, ką matau, tas ir esu. I must be male or female. Turėčiau būti vyras ar moteris. So you're born either male or female, Mes gimėm vyru arba moterim. and then depending on what country you're born in, you're conditioned that you're British or you're Lithuanian or you're European or you're American. Ir priklausomai nuo to, kokioje šalyje gimė, mes esam sąlygoti. Esam lietuviai, anglai, europiečiai, amerikiečiai. And you taught a certain language, either Lithuanian language or an English language. Ir mes esam išmokę atitinkamą kalbą, lietuvių ir anglų. You're taught the Lithuanian history or American history. Mūsų mokė lietuvių, arba anglų, arba amerikiečių istorijos. You sing the Lithuanian national anthem, cover your heart. Dainuojam lietuvišką himną, prisidegiam ranką, širdį, kai dainuojam. Or someone else sings another American anthem. Arba kažkas dainuoja kitą, amerikiečių. And everyone's thinking they're American, they're Indian, they're Lithuanian, like this. Ir visi galvojame, aš esu amerikietis, indas ar lietuvis. But if we go back 5,000 years ago, Bet jei grįžtume 5000 metų atgal, there was no Lithuania. nebuvo jokios Lietuvos, No Lithuanian language, jokios lietuvių kalbos. no Lithuanian people, Ir lietuvių nebuvo, no American people, ir amerikiečių nebuvo, no British people. ir britų. So Prabhupada explains that we come into this world Prabhupada paaiškina, kad mes ateinam į šį pasaulį with nothing, su nieko, completely naked. visiškai nuo nieko. We don't remember anything. Nieko neatsimenu. We can't walk, we can't talk. Negalim vaikščioti, šnekėti. Can't even eat. Your mother has to feed you. Negalim net valgyti, mama turi mus pamaitinti. You can't read, you can't write. Negalim rašyti, skaityti. And at the end of your life, you die. Ir gyvenimo gale mirštam, You no longer can walk and talk.
Negalim vėl nei vaikščioti, nei kalbėti, You can't eat anymore. nei valgyti. Put you in the ground, Padeda tave į žemę or they žmonės, burn the body. arba sudegina. And we're here for only a split second in cosmic time. Ir čia mes esam tik trumpai sekundėjai kosminio laiko. But we think 70 years is a long time. Bet mes galvojam, 70 metų daug. But it's only a second in cosmic time. Bet kosminio laiko tai tik sekundė. And while we're here, Ir kol mes čia, we're claiming proprietorship. mes reikalaujam pripažinimo. This is mine, Tai yra mano, that's mine, čia mano, this land is mine, ši žemė mano, this house is mine. šitas namas mano. I came with nothing, I leave with nothing. Aš atėjau su nieko, aš paliksiu šią žemę su nieko. But in the middle, this is mine and that's mine. Bet vidury čia mano, čia mano. You understand? Suprantam? It never was yours. Tai niekada nebuvo jūsų. And when you leave, you take nothing with you. O kai paliksim, tai nieko ir nepasimsim su savimi. So we're in the illusion when we're here that I'm this body and the different things belong to me. Tai ir yra iliuzija, kad šitam kūnui priklauso patys įvairiausi dalykai. You think it's your body. Jūs galvojat, kad tai jūsų kūnas? We say my body. Mano kūnas, sakom. I say my mind, Sakom, mano protas, my hand, mano ranko, my leg. mano koja. But whose body is it? Tai kieno tai kūnas? Whose body is it? Kieno tai kūnas? Some people will say that it's my mother's body. Kai kurie žmonės sako, tai mano mamos kūnas. She made the body. Ji padarė tą kūną. I came from her. Aš iš jos atėjau. But did the mother make the body? Bet ar mama padarė kūną? A lady gets pregnant. Moteris tampa nėščia. She has no idea how the baby is growing. Ji neturi jokių ten idėjos, kaip tas vaikelis ten auga. No control over it. Nekontroliuoja to. It happens automatically. Automatiškai vyksta. And after 9 or 10 months, it comes out. O po 9 ar 10 mėnesių gimdymas. What did she do? Ką ji daro? She has no idea how that baby grew. Ji neturi minčių, kaip ten viskas įvyko. But she thinks she created it. Bet jinai galvoja, kad aš sukūriau. Ladies say that we can make babies, men can't. Moteris sako, mes galim gaminti vaikus, vyrai ne. Oh, men can't make babies and women can't either. Bet nei vyrai, nei moteris negali. It all happens automatically. Tai vyksta automatiškai. So who is controlling this? Kas tai kontroliuoja? This is a deep subject matter. Gili tema. But if you analyze it, you see that neither the father nor the mother created the body. Jei išanalizuosim, pamatysim, kad nei tėtis, nei mama kūno jūsų nesukūrė. So the great sages have analyzed that this was created by the Supreme Personality of God. Didžiulė išmintis yra išanalizuoti, kad tai buvo sukurta aukščiausio Dievo asmens. So Krishna has created our body. Krishnas sukūrė mūsų kūnus. So whose body is it? Tai kieno tai kūnas? Who does it belong to? Kam jis priklauso? If an artist creates a painting, who does it belong to? Jeigu dailininkas nupiešia paveikslą, kam jis priklauso? If a musician creates a song, who does the song belong to? Jeigu muzikantas sukuria dainą, kam jinai priklauso? If Krishna creates your body, who does it belong to? Jei Krishna sukuria jūsų kūną, kam jis priklauso? Krishna. Krishna. Belongs to Krishna. Priklauso Krishnai. So we are only the occupier of the body. Mes tik okupantai kūno. We live inside the body. Mes gyvenam viduje kūno. We take care of the body. Rūpinamės kūnu. We keep it clean. Laikom jį švarų. We keep it healthy. Sveiką. We keep it strong. Stiprų. We do exercise. Mankštinamės. It's just like if you rent a house. Čia kaip namo, kai išsinuomoji. You keep it clean. Švarų jį laikom. You take care of the house. Rūpinamės namu. But it doesn't belong to you. Bet jis mums tai nepriklauso. Every month you pay rent. Kiekvieną mėnesį mokam nuomą.
So it's the same with the body. Tas pats su kūnu. Krishna is renting the body to you. Krishna nuomoja kūną jums. So what should I do with this body that doesn't belong to me? Tai ką mes turim daryti su to kūnu, kuris mums nepriklauso? Prabhupada's saying we should use the body in service of the owner of the body. Prabhupada sako, kad kūną turėtume panaudoti tarnauti jo šeimininkui. In service to Krishna. Krishnai tarnauti. Is that logical? Ar čia logiška? Taip. Because if I think it's my body, Nes jeigu aš galvoju, kad tai mano kūnas, but it's not really my body, bet jis ne mano kūnas, then that's an illusion. tada tai iliuzija. But even worse than that, Netgi blogiau negu tai. if I take something that belongs to somebody else Jei aš kažką paimu, kas priklauso kitam, and I keep it only for my benefit, ir laikau tai tik savo naudai, then that's the mentality of a thief. tai tada tai mentalitetas vagies. A thief takes what belongs to somebody else Vagys ima tai, kas priklauso kitam, and keeps it for his own benefit. ir laiko savo. Is it not? Ar ne taip? So the devotees are not in illusion. Taigi, atsidavusiai nėra iliuzijoje. They understand this body was created by Krishna. Jis supranta, kad šitas kūnas Krišnas. It belongs to Krishna. Priklauso Krišnai. So let me use it in the service of Krishna. Taigi, leiskit man jį panaudotis tarnystei Krišnai. Hiranyakashipu doesn't want to use his body in the service of Krishna. Hiranyakashipu nenori panaudoti savo kūną Krišnos tarnybai. In this chapter, he's asking for benediction so that he can compete with Krishna. Čia jis prašo palaiminimų, kad galėtų varžyti su Krišna. So that he can become superior to Krishna. Kad jis galėtų tapti valdovu Krišnos. Because he doesn't like being the servant of Krishna. Jam nepatinka būti Krišnos tarnu. He doesn't like being number 2. Jam nepatinka būti numeriu 2. He wants to be number 1. Nori būti numeris 1. Everybody wants to be number 1. Visi nori būti numeris 1. And what happens? Kas nutinka? We never become number 1. Mes niekada netampam numeriu 1. And then we die. Tada mirštam. Unsuccessful. Nesėkmingai. So Prabhupada is giving us true knowledge. Prabhupada mums duoda tikras žinias. What is our actual situation? Kokia mūsų tikroji padėtis? So here we have a history of a great demon, Hiranyakashipu. Čia mes turim istoriją didžio demono Hiranyakashipu. And he's immortalized in the Srimad Bhagavatam. Ir jis nemirtingas Šrimad Bhagavatam knygoje. But not that we follow his example. Bet ne taip, kad mes seksim jo pavyzdžiu. But Hiranyakashipu is here so that we will know what not to do. Hiranyakashipu čia yra tam, kad mes žinotume, ko nedaryti. How not to behave. Kaip nesielgti. How not to desire. Kaip netrokšti. Now later on we'll see that his son, Hiranyakashipu's son, Prahlad, becomes a devotee. Vėliau pamatysim, kad Hiranyakashipu sūnus Prahladas tampa atsidavusiu. And Hiranyakashipu doesn't like that. Hiranyakashipu tai nepatinka. That he's worshipping Vishnu Kad jis garbina Višnų. and not worshipping Hiranyakashipu. Bet ne Hiranyakashipu garbina. He's envious of Vishnu. Jis pavydi Višnų. So he wants to kill Vishnu. Jis nori nužudyti Višnų. But Vishnu can't be killed. Bet Višnų negalim nužudyti. It's not possible. Neįmanoma. He's eternal. Jis sąžinas. But Hiranyakashipu can't understand this. Hiranyakashipu negali to suprasti. Because it's a great mystery Tai didelė paslaptis, that the Supreme Lord is eternal. kad aukščiausias Dievo asmuo yra amžinas. Shisi Gaurnitai Ki Jai. The Supreme Lord is beginningless. Aukščiausias Dievo asmuo yra be pradžios, No end. be pabaigos. So how can we understand something that has no beginning, no end? Kaip mes galim ką nors suprasti, kas neturi nei pabaigos, nei pradžios. It's not within our conception. Tai netelpa į mūsų suvokimą. For us it's inconceivable. Tai mums tai nepasiekiama. So how do we accept it?
Kaip mes tai priimsim? How do you accept it? Kaip jūs tai priimate? Everybody accepts that Krishna has no beginning and no end. Ar visi priima, kad Krishna neturi pabaigos, galo? So on what basis are you accepting it? Tai kokiu pagrindu tai priima? Believe. Well, why you're believing and everybody outside is not? Tai kodėl jūs tikite, o visi kiti laukia ne? Knowledge? Because Prabhupada has given you information Nes Prabhupada davė jums informaciją, that you're accepting, kurią jūs priimate. but you haven't realized it. Bet jūs nepastebėjo to, So it's not knowledge yet. nerealizavo. Taigi tai dar nežinios. It's just faith, Tai tik tikėjimas. shraddha. When does the information become knowledge? Kada informacija tampa žiniomis? When you follow all the instructions of Bhagavad Gita Kai jūs sakat visomis Bhagavad Gitos instrukcijomis and you start living the teachings, ir pradedat gyventi pagal mokymus, then that information slowly becomes knowledge. tada lėtai informacija virsta į žinias. Because you slowly begin to understand that it's all true. Nes jūs po truputį suprantat, kad visa tai tiesa. In the beginning, you don't understand that it's all true through your own experience. Ir pradžioje jūs nesuprantat, kad visa tai yra tiesa, nes neturim patirties. But we accept it on faith. Bet priimam per tikėjimą. Therefore, Prabhupada is giving us the process of bhakti yoga Todėl Prabhupada mums davė bhakti jogos procesą, so that we can experience for ourselves kad galėtume patys patirti, that the information he's giving us is 100% true. kad jo duota informacija yra 100% tikra. And when we experience that it's true, then it becomes knowledge for us. Ir kai mes patiriam, kad tai yra tiesa, tai tampa tikromis žiniomis, o ne informacija. Everybody understand? Ar visi supratom? Clear? Aišku? Yes. Nobody's clear or not clear? Aišku ir neaišku. When does the knowledge become wisdom? Kada žinios tampa išmintimi? When we have realization. What is realization? Kas yra realizacija? That's experience. No, from experience you get knowledge. Per patirtį mes gaunam žinias. Maybe it's like consciousness. The dogs also have consciousness. Šuo irgi turi sąmonę. Aš netaip išverčiau. Wisdom is when you do like you understand how things are working. That's knowledge. Čia žinios. You go to the university, you learn information technology, you know how the computer works, that's knowledge. Kai einame į universitetą, išmokstam, kaip viskas veikia, kaip veikia kompiuteris, tai yra žinios. You go to mechanic school, you learn how cars work, you can fix them, you can build them, that's knowledge. Kai einam į mechanikos, pavyzdžiui, mokyklą, išmokstam, kaip veikia mašinos, išmokstam jas taisyti, prižiūrėti, tai yra žinios. When you can learn others. Teach others. Teach others. Sorry. Well, the new devotees, they come, join ISKCON, they go out, distribute books, tell people you're not the body, you're spirit, soul, Krishna is God. They're teaching others, but they don't even have, Ateina nauji atsidavę, jie ima knygas, eina į gatves, platina, prieina prie žmogaus, sako, tu nesi kūnas, bet jie to iš tikrųjų
tikrųjų nežino, nėra realizavę. So teaching others is not wisdom. Taigi mokyt kitus dar neišmintis. Wisdom is, I'll explain it to you. Išmintis yra, aš paaiškinsiu jums. When everything you think and everything you say and everything you do is for Krishna. Išmintis yra, kai viskas, ką tu galvoji, sakai ir darai, yra skirta Krishnai. Then you have wisdom. Tada tu turi išmintį. Then you become living truth. Tada tu tampi gyvenanti tiesa, gyva tiesa. Because everything you think and everything you say and everything you do is connected to the absolute truth. Nes viską, ką tu galvoji, sakai ir darai, yra sujungta su absoliučia tiesa. No longer in illusion. Jokios iliuzijos daugiau. Now you're in reality. Dabar tu realybėj. That's wisdom. Tai išmintis. You come out of the illusion. Tai jau iš iliuzijos išeina. You come out of the dark. Mes išeinam lauk iš tamsos. Into the light. Į šviesą. Om Gyantimirandasya Gyananjana Shalakaya. I was born in the deepest darkness of ignorance. Aš gimiau didžiausiai tamsoj nežinojimo. And even in the darkness my eyes were closed, shut. Ir toj tamsoj netgi dar akis mano užmerktas. Chakshurun militam yena tasmai Sri Guruve namaha. But my spiritual master, Bet mano dvasinis mokytojas, the topmost wandering mendicant and swan-like devotee, labiausiai išaukštintas atsidavęs. did you understand? One word mixed it. Which word? Kaip gulbė. Sorry. By the grace of my spiritual master, Mano dvasinio mokytojo šlovės dėka. my eyes have been opened Mano akis buvo atvertas. by the torchlight of knowledge Iš deglo žinių. of Srimad Bhagavatam. Šimad Bhagavatam. That's my Sri Guruve namaha. That's why I offer my humble obeisances at his lotus feet. Todėl mes ir siūlom nuolankius nusilenkimus prie lotosinių pėdų. So he's given us this knowledge. Jis davė mums tas žinias. If we don't follow it, Jeigu mes jų nesekam, it's not knowledge. tai ne žinios, It's just information. informacija. You can go online and find out that we're not the body. Ir jūs galit, suvokti, kad nesat kūnas. You can Google Krishna and it'll say, Krishna is accepted by some people to be God. Galit surasti internete, va ten paguglinę, kad Krishna tas Especially, he's one of the Hindu deities. vienas iš hinduizmo dievų. But that's not knowledge. Bet čia ne žinios, That's just information. tik informacija. But when you follow the Bhakti Yoga process, you get to understand that Krishna is God. Bet kai sekat bhakti jogos procesu, mes suprantam, kad Krishna yra Dievas. And so your faith becomes strong. Ir jūsų tikėjimas tampa stiprus. And when you continue to follow the process of Bhakti Yoga, you begin to experience ecstasy, bliss in the heart. Ir kai toliau tęsiat bhakti jogos procesą, pradedat patirti ekstazę. And you experience love for Krishna. Ir tada patirėt meilę Krishnai. And you establish a loving relationship with Krishna. Ir sukuriat meilės ryšius su Krishna. And you see Krishna's hand in your life Ir tada matot Krishnos ranką savo gyvenime. every single day. Kiekvieną mielą dieną. You talk to Krishna. Jūs šnekat su Krishna. He talks to you. Ir jis kalba su jumis. You ask him, what can I do for you? Klausit, ką aš galiu tau padaryti? And he asks you, what can I do for you? O jis klausia, ką aš dėl tavęs galiu padaryti? We establish a loving relationship. Mes sukuriam meilės ryšius. Reciprocation. Bendravimas. So today is the appearance day of Sri Krishna. Šiandien yra Krishnos pasirodymo diena, gimtadienis. So we should sing a nice song. Turėtume sudainuoti gražią dainą. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Krishna. Happy birthday to you. When we joined the temple Kai mes prisijungėm prie šventyklos, on Janmashtami,
Janmashtami. People would bring a gift, Žmonės atneša dovanų, and we'd put it on the altar dedam ant altoriaus, as a birthday present for Krishna. kaip gimtadienio dovanas Krishnai. Sometimes devotees would go and they'd buy a nice card. Kartais atsidavę nueis ir nupirks gražią kortelę. Happy birthday, dear Krishna. We're so happy to celebrate your appearance today. Linksmo gimtadienio, brangus Krishna, mes taip džiaugiamės. People who were more artistic, they wouldn't buy a card, they would make their own card. Žmonės, kurie labiau meniški, jie nepirks atvirutės, jie nupieš, padarys atvirutę. With beautiful artwork. Su gražiausiais ten meno dirbiniais. And we would put all these cards and all these presents on the altar. Ir mes tas visas atvirutės ir dovanas sudėsim ant altoriaus. So at midnight, when Krishna's birthday happens, when he makes his appearance, Ir kad per vidurnaktį, kai Krishna jau apsireiškia, gimsta, he sees all the gifts and all the cards that we gave to him jis tada jau pamato visas tas atvirutės ir dovanas. out of our love. Iš mūsų meilės. Now, supposing you have a friend Tarkim, aš turiu draugą. and it's their birthday, Ir jo gimtadienis. and you don't say happy Ir birthday, jūs nesakot jam su gimtadieniu. you don't give a gift, Neduoda dovanų. how would they feel? Kaip jaustis tas draugas? How would you feel if it was your birthday O kaip jaustumėt, jeigu jūsų gimtadienis and your best friend didn't say happy birthday, ir jūsų geriausias draugas nepasveikina jums, didn't even give you a card, neduoda jokios jums patvirutės, no presents? dovanų? How would you feel? Kaip jaustumėt? Would you be happy or sad? Būtumėt laimingi ar liūdni? You wouldn't be happy. Why wouldn't you be happy? Nebūtumėt laimingi. Kodėl nebūtumėt laimingi? Because you would think, nobody likes me. Nes būtumėt, aš niekam nepatinku. So we don't want Krishna to think like that. Mes nenorim, kad Krishna taip galvotų. We want Krishna to know that we love him. Mes norim, kad Krishna žinotų, mes jį mylim. Is that what we want? Ar mes to norim? Is that what Hiranyakashipu wants? Ar to nori Hiranyakashipu? No. When you say yes, Because he's an illusion. jis iliuzijoje. He's thinking he's his body. Jis galvoja, kad jis yra kūnas. He's thinking his body belongs to him. Jis galvoja, kad kūnas priklauso jam. It's mine. Mano. So the devotees, we have a different prayer. Atsidavusiai turi kitokią maldą. We don't pray to Krishna, give this to me, give this to me. Mes nesimeldžiam, Krishna, duok man, duok. Our prayer is different. Mūsų malda kitokia. What can I give to you? Ką aš galiu duoti tau? Krishna, how can I serve you? Krishna, kaip aš galiu pasitarnauti? Krishna, what will please you? Kas tave pamalonintų, Krishna? Because when you love somebody, their happiness is more important than your happiness. Nes kai jūs mylit kažką, to žmogaus laimė yra svarbesnė jums negu jūsų pačių. When you love somebody, your happiness comes from their happiness. Kai jūs mylit, jūsų laimė ateina iš kito žmogaus. And if they're unhappy, you're unhappy. Jeigu jis nelaimingas, tada ir jūs nelaimingas. Every mother, every father knows this. Kiekviena mama, tėtis žino tai. If the child is suffering, the parents are suffering. Jei vaikas kenčia, tėvai irgi kenčia. If the child is happy, the parents are happy. Bet jeigu vaikas laimingas, tėvai laimingi. So the parents, they buy a nice toy for the child. Tėvai nuperka gražų žaislą vaikui. And the child is so happy to get this toy. Ir vaikas toks laimingas gauti tą žaislą. And the parents are so happy because the child is happy. Ir tėvai tokie laimingi, nes vaikas laimingas. That's where their happiness comes from. Iš ten ateina jų laimė. Because they love that child so much. Nes jie taip myli tą vaiką. Clear? Aišku? So if we love Krishna, it's the same. Bet jei mes mylim Krishną, tas pats. Our happiness comes from loving Krishna. Mūsų laimė ateina iš meilės Krishnai. Our happiness comes from giving to Krishna. Mūsų laimė ateina iš davimo Krishnai. Giving means
service. Duoti reiškia tarnauti. Service means for the pleasure of somebody else. Tarnauti reiškia kažkieno malonumui. That is Krishna consciousness. Tai yra Krishna sąmonė. In the material world, service means for my pleasure. Materialiam pasaulyje tarnauti reiškia savo malonumui. I serve in the office of the company I work for only for my benefit. Aš tarnauju kažkokios kompanijos ofise tik savo naudai. So that I get the money at the end of the month or the week, however they pay. Kad mėnesio gale ar savaitės gale, kaip jie ten bemokėtų, gaučiau algą. I don't even like working at that company. Man net nepatinka dirbti toje kompanijoje. I'm only there for the money. Aš tik dėl pinigų. And if they don't give me the paycheck, I leave immediately. Ir jeigu jie nemokės, aš paliksiu greitai iš karto. So that service is not really service. Tokia tarnystė, tai netikra tarnystė. That's just business. Čia tik verslas. I give you my time and my energy, and you give me money. Aš duodu jums savo laiką ir energiją, jūs man duodat pinigus. It's a deal. Susitarimas. But we don't do business with Krishna. Bet mes nedarom verslo su Krishna. It's an aparat to do business with Krishna. Nes tai aparatka daryti verslą su Krishna. Do you do business with your children? Ar darot verslą su savo vaikais? When the child is 21 years old, does the mother give him a bill? You owe me so much money for 21 years of service. Ar kai vaikai sukanka 21 metai, mes jam duodam sąskaitą, kur surašyta 21 metų išlaidos vaikui? Not in my country. Ne mano šaly. In Lithuania? Lietuvoje? No. Because the mother loves the child. Mama myli vaiką. She doesn't do business with the child. Nedaro verslo su vaiku. So we love Krishna. Mes mylim Krishną. We're not here to do business with Krishna. Mes čia ne tam, kad daryti verslą su Krishna. So today we want to wake up. Šiandien mes norim pabusti. Jeev Jago, wake up sleeping souls. Pabuskim miegančius sielas. And we want to give our love to Krishna. Ir norim duoti meilę Krishnai. To say happy birthday. Pasakyti linksmą gimtadienį. Now what kind of a gift can we give to Krishna? Kokias dovanas galim duoti Krishnai? There's all kinds of gifts you can give to Krishna. Daugybę dovanų. Whatever pleases Krishna is a good gift. Tai, kas patenkina Krishną, yra gera dovana. So I can come to Krishna and I can say thank you. Aš galiu ateiti pas Krishną ir sakyti ačiū. Thank you for everything that you've done for me in my life. Ačiū už tai, už visą tai, ką padarei mano gyvenime. Thank you for the air that I breathe. Ačiū už orą, kuriuo kvėpuoju. Thank you for the prasadam that I eat. Ačiū už prasadą, kurį valgau. Thank you for the nice association you've given me. Ačiū už gražų bendravimą, kurį man suteikė. Just saying thank you to Krishna is a good gift. Tiesiog sakyti ačiū Krishnai jau yra gera dovana. But there's other ways we can let Krishna know we appreciate him. Yra ir kitų būdų, kaip Krishna gali suprasti, kad mes gerbime. You can do something for Krishna. Mes galim padaryti ką nors Krishnai. Doing is better than talking. Daryti geriau negu šnekėti. So maybe you want to think today, what can I do for Krishna to give him something as a special birthday? Taigi šiandien būtų gerai pagalvoti, ką aš galiu Krishnai padovanoti tokią specialią dovaną. Today is the day to think like that. Šiandien yra diena galvoti va taip. So everyone can close their eyes and meditate on what would I like to give Krishna as a gift for his birthday. Visi galim užsimerkti ir pamedituoti, ką aš galėčiau Krishnai padovanoti jo gimtadienį. And then you give that to Krishna. Ir tada padovanoti tai Krishnai. You do it for Krishna. Daryti tai Krishnai. So this Janmashtami will be different than the other Janmashtamis. Taigi šis Janmaštamis bus kitoks negu kiti Janmaštami. This is the Janmashtami that you become conscious.
Šitam Janmashtami jūs tampat sąmoningi. Krishna conscious. Krishna sąmoningi. That you establish a reciprocation. Jūs įsteigėt tokį ryšį, bendravimą. A relationship. Santykius. If I give you a glass of water, jeigu aš jums duosiu stiklinę vandens, what will you say? ką sakysite? He will say thank you. Yeah. But Krishna is giving us so much water. Bet Krishna tiek daug duoda. All the water we've been drinking our whole life. Visą vandenį, kurį visą gyvenimą gėriau. All the water that we use to clean ourselves. Visą vandenį, kurį prausiam save. The water we go swimming in. Kuriam plaukiojam. The water we go canoeing in. Kuriam irkluojam. And we never say thank you, Krishna. Mes niekada nesakom ačiū Krishna. But if I give him one little glass, he says thank you. Bet jei duodu mažytę stiklinę, jis jau sako ačiū. And Krishna is giving so much and we never say thank O you. Krishna mums tiek daug duoda, bet mes nesakom jam ačiū. So what kind of people are we? Kokie mes žmonės esame? We just take, never say thank you. Imam, niekada nesakom ačiū. What kind of people live on this planet? Kokie žmonės gyvena šioje planetoje? Prabhupada told us that the material world is not a good place for ladies and gentlemen. Prabhupada sakė, materialus pasaulis nėra gera vieta damoms ir džentelmenams. They don't even say thank you. Mes nesakom net ačiū. They're full of lust and greed. Mes pilni geismo ir gobšumo. Me. Aš, man. So, we want to make Krishna number one. Mes norim Krishną padaryti pirmu numeriu. And Krishna wants us to make him number one in our life. Ir Krishna norėtų, kad mes jį padarytume numeriu 1 savo gyvenime. Throughout the Bhagavad Gita, Krishna is saying, make me number one in your life. Bhagavad Gita Krishna sako, padaryk mane pirmu. How many people are studying Bhagavad Gita? Kiek žmonių studijuoja Bhagavad Gita? Okay, how many people can tell me one of all those verses, just any one of all those verses where Krishna is saying, make me number one? Kas gali bent vieną pasakyti posmą, kuriame Krishna sako, padarykit mane pirmu numeriu? Who wants to be first? Okay, I didn't understand your Lithuanian dialect of Sanskrit. Was it Manmana Bhava Madbhakto Madhyajiman Namaskuru? Okay. That's what. Mana. Okay. So I did understand your Lithuanian dialect. Taigi, aš suprantu jūsų lietuvišką dialektą. So that's very nice. Become my devotee. Worship me. Offer obeisances to me. Puikus posmas. Tapk man atsidavęs, siūlyk man nusilenkimus. Gerai. Very nice. Labai puiku. What other verses is Krishna saying, make me number one in your life? Kokie dar yra posmai, kur Krishna sako? He don't know Sanskrit, but he knows Lithuanian. Okay. Gerai? You know it in Sanskrit? What's the English? It's that place where Krishna say, if you offer to me a flower, 96. Like 96 a water. So, very nice. We should come and we should offer something to Krishna. Turim ateiti ir kažką pasiūlyti Krishnai, labai puikus. That's a relationship. Tai santykiai. What other verses Kokios dar yra šlokas, do we know? kurias žinom?
Well, how about this one? Sarva dharma parityaja mamekam sharadharmaja. Make me number one. Give up everything else. O kaip šitą padaryk mane numeriu vienas, palik visą kitą. Krishna wants to be number one in your heart. Krishna nori būti numeris vienas jūsų širdyje. Why does Krishna want to be number one in your life? Kodėl Krishna nori būti numeris vienas jūsų širdyje? We will be the most happy when Krishna will be number one in our heart. Well, that's true. We will be. But I'm asking a different question. Tiesa, mes būsim, bet aš kitaip klausiu. Why does Krishna want us to make him number one? Kodėl Krishna nori, kad mes padarytume geriau? What's the benefit for Krishna? That's the question. Koks Krishnai nauda? Because Krishna will be most happy. If we make him number one. Jei mes jį padarysim numeriu vienas. And I'm saying, why? Aš klausiu, kodėl? Why Krishna will be the most happy? Kodėl Krishna bus laimingiausias? Because we are children of Krishna. He loves us. That's the answer. Čia atsakymas. Because Krishna loves us. Jis Krishna myli. What does it mean that Krishna loves us? Ką tai reiškia Krishna myli mus? He wants everything best of us. That's one thing. Čia vienas dalykas. We go a little deeper. Einam biškį giliau. So I'll explain. Aš paaiškinsiu. Krishna wants you to make him number one in your heart because he made you number one in his heart. Krishna nori, kad jūs padarytumėt jį numeriu vienas savo širdyje, nes jis pats padarė jūs savo širdyje numeriu vienas. You are number one in Krishna's heart. Jūs esat numeris vienas Krishnos širdyje. And he said, can you make me number one in your heart? Ir jis klausė, ar galėtumėt jūs padaryti mane numeriu vienas savo širdyje. This is what Krishna says at the end of the 6th chapter. Tai, End of the 5th chapter. tai Krishna sako 5 skyriaus pabaigoje. Bhoktaram jagatapasam sarvaloka maheshwaram suridam sarvabhutanam yatramam shantim richati. He said, although I am the supreme enjoyer of all yajnas, Aš esu pirminis besimėgaujantis visomis jagijomis and of all tapasya, ir visom tapasijom. although I am the controller of all the planets Ir aš kontroliuoju visas planetas and all the people in those ir planets, visus žmonės tose planetose. still, Suridam Sarvabhutanam, I have a sweet heart for every living entity. Ir aš esu mielaširdingas kiekvienai gyvai būtybei. Suhrid, Hrid means heart. Harid reiškia širdis, Su means sweet. su reiškia saltus. Suridam Sarvabhutanam, Sarvabhuta means all living entities. Sarva būta reiškia visos gyvos būtybės. So Krishna is saying that every living entity, he has a sweet heart for them. Ir Krishna sako, kad kiekvienai gyvai būtybei jis turi savo saldžią širdį. Do you understand? Ar jūs suprantate? Krishna sees every one of you as his sweetheart. Krishna mato kiekvieną jūsų kaip mylimai, But we don't see Krishna that way. bet mes Krishnos taip nematom. That's when he wants us to see him the same way that he sees us. O kodėl jis nori, kad mes jį matytume taip pat, kaip jis mus mato. And that is the goal of Bhakti Yoga. Ir tai yra tikslas bhakti jogos. To give our love to Krishna. Duoti savo meilę Krishnai. Our complete love. Visą meilę. Our pure love. Tyrą meilę. Our unmotivated love. Mūsų meilė nemotyvuota troškimu. That's what Krishna is interested in. Krishna tuo domisi.
He's not interested in anything else. Jo niekas kitas nedomina. Just like I give you an example. Duosiu pavyzdį. Every day, Mother Yashoda and Radharani are cooking for Krishna. Kiekvieną dieną mama Jašoda ir Radharanė verda Krishnai kažką kepa. So why would Krishna be interested in what we cook for him? Tai kam Krishnai būtų susidomėjusiam, ką mes kepam, kai verda? Can we cook like Mother Yashoda or Radharani? Ar mes galim kaip mama Jašoda ar Radharanė gaminti? Will it be tasty like the way they cook? Ar tai bus taip pat skanu kaip jos gamina? Why would he accept our offering? Kodėl jis turėtų priimti tą pasiūlymą? Only for one reason. Tik viena priežastis. If we cook it and offer it with love. Jeigu mes gaminam ir pasiūlom su meile. He accepts it because the love was there. Jis priima, nes meilė yra ten. But if the love wasn't there, why would he be interested? Tai meilės ten nebūtų, tai kam jam domėtis? If the love is not there, why are you offering it to him? Jeigu meilės ten nėra, tai kam jūs tada siūlot? That love will appear. If we're offering something to Krishna and there's no love there, then what is our reason? What is our motivation to offer it? Jeigu mes siūlom kažką Krishnai, bet ten nėra meilės, nu tai kokia mūsų motivacija? Kam mes tai siūlom? If it's so that I will get a benefit, Jeigu tai, kad aš gausiu kažkokį privalumą, then that's not a gift of love. tai ne meilės dovana. That's business. Verslas. Everybody understand? Ar visi supranta? Should only be offered with love. Turi būti siūloma tik su meile. There was, well, she has a question. But if in the beginning is not that love, we are just learning to. So in the beginning, when the mother first has a child, she's only learning to love the child? Nu, pačioj pradžioj, kai mama tik pasigimdavo kūdikį, ar jinai mokosi jį mylėti. And as the years go by, she loves the child more? Ir kai metai vis bėga, ir ji vis labiau myli vaiką. Is this what you're saying? The beginning is less love and later on is more love? Ar pradžioj taip yra, kad mažiau meilės, o paskui daugiau? Or does the mother love the child 100% right at the very beginning? Ar mama 100% myli vaiką jau nuo pat pradžios? What is your answer? Koks atsakymas? From the beginning. From the beginning. Nuo pradžios. We also love Krishna from the beginning. Mes irgi mylim Krishną nuo pradžios. But we're diseased. Bet mes sergam. We have a material disease. Turim materialią ligą. And we put ourselves as more important than Krishna. Pastatėm save labiau svarbų negu Krishna. So I do everything for my benefit. Viską darau savo naudai. Because I'm number one in my life and Krishna's not number one. Nes aš numeris vienas savo gyvenime, bet ne Krishna. Now what if a mother treated her child like that? Kas būtų, jeigu mama taip vaiką rūpintųsi taip vaiku? Wouldn't be a good situation. Nebūtų gera situacija. That's why everybody's suffering in the material world. Todėl visi kenčia materialiam pasaulyje. Because if a mother treated the child that way, that child would suffer. Nes jeigu mama taip elgiasi su vaiku, vaikas kenčia. So everybody in the material world is suffering because they're not establishing a loving relationship with Krishna. Visi materialiam pasaulyje kenčia todėl, kad nesukuria meilės ryšio su Krishna santykiu. So we shouldn't say, well, it's only the beginning, so I can't really love Krishna very well. Mes negalim sakyti, kad čia tik pradžia, todėl aš negaliu gerai Krishnos mylėti, dar vis negaliu. You can give your whole life love to Krishna. Jūs galite visą gyvenimą atiduoti. If you can give your whole love to your child, Jeigu galite atiduoti visą meilę Krishnai, then you know how to give your whole love to somebody. tai žinot, kaip atiduoti meilę kažkam. You know how to do it.
Jūs žinot, kaip tai padaryti. You're doing it to your children. Jūs darote tai su savo vaikais. Why you can't do it for Krishna? Kodėl negalim taip su Krishna pasielgti? That's my question. Čia mano klausimas. Because you know how to give full love. Nes jūs žinot, kaip duoti meilę. So why we don't do it for Krishna? Because we think we are body. One reason. Viena priežastis. Because we love ourselves more than we love Krishna. Nes mes mylim labiau save negu Krishna. We don't really believe that Krishna is God. Mes iš tikrųjų netikim, kad Krishna yra Dievas. I don't 100% trust Krishna. Aš 100% nepasitikiu Krishna. I don't even know 100% if Krishna exists. Aš net 100% nežinau, ar Krishna egzistuoja. But I'm taking a chance. Bet aš rizikuoju. I'm trying it out just to see. Aš taip bandau pamatyti. You see? That's our problem. Čia mūsų problema. And therefore we're holding back our love. Ir todėl mes sulaikom savo meilę. We're going very slowly. Mes labai lėtai einam. Just like if a man approaches a young lady Čia kaip vyras, kai į jauną moterį and kreipiasi. wants to have a relationship with her, Nori turėti santykius su ja. she'll go real slowly. Jis taip lėtai. She wants to be sure, is this a good man? Ji nori būti tikra, ar čia geras vyras. Does he really love me? Ar jis tikrai mane myli. Will he protect me? Tikrai mane gins. Or will he exploit me Ar jis mane išnaudos. just for his own pleasure and benefit? Tik jo savo malonumui ir naudai. A woman has to be careful before she gives her heart to a man. Moteris turi būti atsargi prieš atiduodama širdį vyrui. Is that right, ladies? Ar čia teisingai moteris? So we're approaching Krishna the same way. Mes ir su Krishna elgiamės taip. Well, let me just go slowly. Let me see. Jis man patruputį. Krishna says in Bhagavad Gita, Ye yatamam prapadyante tams tataiva bhajamyaham. That as you approach me, I reciprocate accordingly. Krishna sako Bhagavatai, kaip tu kreipsiesi mane, taip aš atsakysiu. So if you're approaching Krishna and giving him 1% of your love, he will reciprocate 1%. Jeigu jūs kreipsitės į Krishną su 100% meilės, jis ir priims 100% meilės ir duos jums. If you offer Krishna 10% of your love, he will reciprocate 10%. Jeigu Krishnai duosi 10% meilės, jį tiek ir pasieks tos meilės. If you offer 50% of your love to Krishna, he will reciprocate 50%. Jeigu duosit 50%, jis tiek vat ir gaus. This is what he says in Bhagavad Gita. Taip jis sako Bhagavad Gitai. Ye yatamam prapadyante tams tataiva bhajamyaham. As you offer your love to me, I reciprocate accordingly. Kaip tu duosi man meilę, taip aš vat ją ir priimsiu. So what would happen if I gave Krishna 100% of my love? Kas nutiks, jeigu Krishnai duosiu 100% meilės? Krishna will become ours. Krishna will reciprocate 100%. Krishna 100%. Is this what you want? Ar tai jūs norit? How many people want this? Kiek žmonių to nori? So why you're only giving 10%? Tai ko duodam 10%? It's not logical. Nelogiška. You know how to give 100%. Jūs žinot, kaip 100% duoti. Because you give 100% to your family, Nes duodat 100% šeimai, to your husband or your wife. vyrui, žmonai. Some people give 100% of their love to their business. Kartais žmonės 100% savo verslui atiduoda. Some people give 100% of their love to their country. Kurie žmonės 100% meilės atiduoda savo šaliai. People give 100% of their love to so many different things. Tiek daug dalykų duodam 100% meilės. So why we don't give our 100% love to Krishna? Tai kodėl neduodam Krishnai 100%? And then he will reciprocate 100%. Kad jį pasiektų 100%. And then all our problems are solved. Ir tada mūsų problemas išspręstas.
So the fault is not with Krishna, the fault is with me. Kaltė tai ne Krišnai, kalti mes. You understand? Suprantam. It's clear? Aišku. So why not make this day a special day? Tai kodėl šitą dieną nepadaryti ypatingą dieną? On this day, I'm going to give Krishna 100% of my love. Šią dieną duosiu 100% meilės Krišnai. I'm going to let Krishna know on his birthday that I love him more than anything else. Leisiu Krišnai suprasti, kad jį labiau myliu jo gimimo dieną negu bet ką kitą. More than my husband, more than my wife, more than my children, more than my mother and father. Labiau negu savo vyrą, žmoną, vaikus, tėvus. Šalį. And that will be my gift to Krishna Tai bus mano dovana Krišnai. for his birthday. Jo gimtadienį. I'm going to give Krishna 100% of my love. Duosiu 100% savo meilės. Is that a good gift? Gera dovana? How many people like this idea? Kiek žmonių patinka šitą idėją? So now, how you want to give your 100% love, that will be individual for each and every person. Taigi kiekvienam, kaip jūs norėsit duoti tą 100% meilės, bus individualu. And that you can share just with you and Krishna. Ir tai gali tik jūs ir Krišna dalytis. So it will become intimate. Tai tams intimu. Intimate means that two people share love together that only they know about it and no one else knows. Intimu reiškia, kad du žmonės dalinasi meilę tarpusavį ir tik jie apie tai žino. So now, on this wonderful appearance day of Krishna, Taigi šią nuostabią Krišnos gimimo dieną we're not only going to give him 100% of our love as his birthday gift, mes neduosim jam 100% meilės kaip jo gimtadienio dovaną, but we're going to do it in a very intimate way bet mes tai padarysim labai intimiu būdu, so that nobody knows except me and Krishna. kad nieks nežinotų išskyrus mane ir Krišną. And Krishna and I will share this secret. Ir Krišna ir aš turėsim šitą paslaptį. It will be a secret of loving reciprocation. Tai bus tokia vat meilės paslaptis, meilės ryšių. I'm going to give you an example to make this clear to you. Duosiu pavyzdėlį, kad būtų aišku jums. Now in 1972, there was some difficulties, some problems in ISKCON, 72 ISKCON'e buvo problemų. coming from the management, Ateinančių iš vadybos, from the GBC. iš GBC. So Prabhupada disbanded the GBC. Taigi Prabhupada, kaip čia pasakius, atleido GBC. And it was we can say, a crisis in ISKCON. Ir buvo tokia vat krizė ISKCON'e. So Prabhupada he came to America and he discovered this difficulty. Prabhupada atvyko į Ameriką ir atrado tos sunkumus. So all over the movement, everyone was feeling that Prabhupada is not pleased. Visi jautė judėjime, kad Prabhupada nėra patenkintas. Now one of my god brothers was preaching in Hong Kong. Vienas iš mano sielos brolių buvo pamokslavo Honkonge. And Hong Kong was far away from Europe, far away from America. Hardly anybody came. He hardly saw any devotees in Hong Kong. Honkongas buvo toli nuo Europos, nuo Amerikos, vargu ir kas ten buvo matę atsidavusi. But Prabhupada was preaching, traveling around the world, and one of his stops was to come to Hong Kong. Bet Prabhupada keliavo aplink pasaulį su paskaitom ir viena iš stotelių buvo Honkongas. So my god brother, his name was Burijan Prabhu. Taigi mano sielos brolis Vaiyasaki Prabhu. So Burijan wanted to give a gift to Prabhupada, to let Prabhupada know that he loved him and he loved his ISKCON, and he wanted to say thank you for ISKCON. Taigi Vaiyasaki Prabhu norėjo padovanoti Prabhupadai dovaną ir pasakyti, kad myli jį, myli ISKCONą, kaip parodyti su dovana. So one of the Indian devotees had a jewelry shop. Vienas iš Indijos atsidavusių turėjo juvelyrinę parduotuvę. And Burijan went to that India and he said, I want you to make a gold ring that I want to give to Prabhupada. Ir Vaiyasaki nuėjo į tą parduotuvę ir sako, aš noriu, kad jūs padarytumėte auksinį žiedą, kurį padovanočiau Prabhupadai. And on the gold ring, you write, Jai ISKCON. Ir ant auksinio žiedo užrašykite Jai ir ISKCON. All glories to ISKCON. Visa šlovė ISKCON. So
Burijan got that ring, he had it made, and then when Prabhupada came, he gave that ring to Prabhupada. Taigi, Burijan gavo tą žiedą, jį ten pagamino ir kai Prabhupada atvyko, jį Prabhupadai padovanojo. Prabhupada put it on his finger. Prabhupada jį užsidėjo ant piršto. And Burijan said, thank you so much for your ISKCON, all glories to ISKCON. Ir tada jau Prabhu sako, ačiū Prabhupada už ISKCONą, visa šlovė ISKCONui. So it was a very loving exchange between Prabhupada and Burijan. Taigi tai buvo didžiuliai meilės ryšiai tarp Prabhupados ir Burijan. So Prabhupada stayed for 3 or 4 days, and then it was time to leave, to go to the next place. He was going to Tokyo, Japan. Prabhupada pasiliko 3-4 dienas ir buvo laikas keliauti toliau į kitą stotelį į Tokijų. So Burijan was so happy that Prabhupada had come, and now that he was leaving, he was feeling unhappy. He was feeling separation. Prabhupada's going to leave. Burijanas buvo toks laimingas, kad Prabhupada atvyko, kai Prabhupada reikėjo išvykti, jis jautėsi toks nusiminęs, kad Prabhupada jį palieka. So he went to Srila Prabhupada and with a request. Taigi jis nuėjo pas Srila Prabhupadą su tokiu prašymu. Srila Prabhupada, it's been so wonderful having you here, and I'm so happy. Srila Prabhupada, buvo taip nuostabu iš čia turėti, aš toks laimingas. But now that you're leaving, I'm already feeling great separation. Bet vat, kai jūs dabar jau ruošitės išvažiuoti, aš jaučiu tokį jau didžiulį atsiskyrimą. And I've been all alone preaching here in Hong Kong. Ir aš čia vat Hongkonge taip pamokslavau ilgai. So I would like to have your association a little bit longer. Aš norėčiau truputį ilgiau turėti jūsų draugiją. Can I go with you Ar galėčiau keliauti su to jumis Tokyo į Tokiją? so I could have your association a little Kad longer? turėčiau ilgiau pabendrauti su jumis truputį. So Prabhupada's heart was touched by his loving feeling. Prabhupada širdis buvo paliesta tų meilės jausmų. So Prabhupada said, okay, you can come with me. Prabhupada sako, gerai, tu gali likti su manimi. So Burijan was so happy. Ir jam buvo toks laimingas. So they both went to Tokyo. Jie abu nuvyko į Tokiją. Now in Tokyo, the temple president was Sudama. Tokijoje prezidentas šventykla buvo Sudama. So one afternoon, Sudama came to Prabhupada's room and he was giving Prabhupada a massage. Ir vieną popietę Sudama atėjo į Prabhupados kambarį, ten buvo masažą jam davė. Sudama was very expert at massage. Sudama buvo didelis ekspertas masažą. So Prabhupada was sitting like this and Sudama was doing his back and his head and like his shoulders. Prabhupada sėdėjo, Sudama jam masažavo pečius, nugarą. And Prabhupada was sitting like this. Ir Prabhupada tiesiai sėdėjo. Now Burijan was also in the room. Burijan irgi buvo kambarį. It was just the three of them. Tik tryse jie ir buvo. Because wherever Prabhupada went, Burijan went. Nes visur, kur ėjo Prabhupada ir Burijan. So Sudama is sitting behind Prabhupada and Burijan is sitting in front. Sudama sėdi už nugaras Prabhupados, o Burijan priekyje. So while Sudama is massaging Prabhupada, he sees the ring on Prabhupada's finger. Ir kol jis masažuoja Prabhupados nugarą, jis mato aiškiai žiedą ant Prabhupados piršto. And he says, oh, Srila Prabhupada, you have a beautiful gold ring. Ir jis sako, o, Prabhupada, turi nuostabų auksinį žiedą. Who gave it to you? Kas jums jį davė? And Prabhupada's head was down Prabhupados galva buvo nuleista, because he was receiving massage. nes jis tuo metu patyrinėjo masažą. And Burijan was thinking, what will Prabhupada say? Burijan galvoja, ką Prabhupada pasakys? Prabhupada said nothing. Prabhupada nieko nepasakė. So Sudama is still massaging Prabhupada. Sudama vis dar masažuoja Prabhupadą. So after a few minutes he says, oh, Srila Prabhupada, who gave you that nice gold ring? Ir po poros minučių sako, o, Prabhupada, kas jums davė šitą nuostabų aukso žiedą? So Prabhupada looked up and looked right into the eyes of Burijan. Prabhupada pakėlė žvilgsnį ir tiesiai akis Burijanui pažiūrėjo. And then he said to Sudama, Ir tada Sudamai pasakė, oh, somebody. oi, kažkas. And Burijan was thinking, well, Prabhupada is sharing a secret with me.
Ir Žanas, o Prabhupada dalinasi paslaptis su manimi. That only Prabhupada and me know that he gave this ring. Kad tik Prabhupada ir aš žinom, kas tą žiedą davė. This is very intimate. Tai labai intimu. So it was much sweeter that Prabhupada kept it intimate. Žymiai saldžiau, kai Prabhupada išlaikė tai intimiai paslapti. He could have said, oh, Burijan gave it to me. Jis nepasakė, Burijanas man davė. But when he said, oh, somebody, Bet jis pasakė, oi, kažkas. that meant that Burijan and Prabhupada had a secret, an intimate secret. Tada Burijanas ir Prabhupada turi intimę paslaptį. So that was very sweet. Tai labai saldu. So Prabhupada knows how to have sweet, intimate, loving relationships. Prabhupada žino, kaip turėti saldžius, intimius meilės ryšius. How you like this, Leela? Kaip jums šita lila patinka? Nice? Puiki? So why don't we today have a sweet, intimate Leela with Krishna? Tai kodėl mes šiandien neapturėtume tokios saldžios intimios lylos su Krishna? We'll offer 100% of our love to him in our own special way that only Krishna will know and no one else will know. Kodėl nepasiūlyti 100% savo meilės tuo intimiu būdu, kad tik aš ir Krishna žinočiau. Just like when a husband and wife get married, Kaip vyras ir žmona apsimena. and they go on a honeymoon, Jie išvyksta medaus mėnesio and they have very many intimate, loving ir jie relationships. turi daug intimių meilės ryšių. And they don't tell everybody. Ir jie visiems tai nepasakoja. If you tell everybody everything, then it's not so nice anymore. Jeigu jūs visiems viską pasakysit, tai daugiau tai nebe taip miela. So it's much sweeter when it's just secret between the two lovers. Tai žymiai saldžiau, kai tai yra paslaptis tarp dviejų įsimylėjusių. So we might want to do this today and establish a very intimate, loving exchange with Krishna. Mes galim tai padaryti šiandien ir steigti va tokius labai intimius santykius su Krishna. And I think that would be a wonderful gift to give to Krishna. Ir aš galvoju, kad tai būtų nuostabi dovana Krishnai. What do you think? Ką jūs galvojate? Is it a good idea? Gera mintis? Gera mintis. So each one of you, according to your heart, Taigi kiekvienas iš jūsų pagal savo širdį you can offer something to Krishna. galit pasiūlyti kažką Krishnai. I'll tell you another story. Papasakosiu dar vieną istoriją. I have another god brother of mine is named Ishan. Turiu dar vieną Dievo brolį, kurio vardas So Ishan. in 1969, Ishan was preaching in London. 69 Ishan pamokslavo Londone. And all the devotees were doing very important preaching in London. Ir tada visi atsidavusi darė labai ypatingą pamokslavimą Londone. And Ishan was thinking, everyone's doing important service and I'm not doing anything important. Ishan galvoja, visi daro tokį svarbų pamokslavimą, visur aš nedarau nieko svarbaus. But he wanted to do something important. Bet jis norėjo kažką svarbaus padaryti. So he went to see Prabhupada. Jis nuvyko pamatyti Prabhupadą He said, Srila Prabhupada, I want to do some important service for Krishna. ir pasakė, Šrila Prabhupada, aš noriu padaryti kažkokią ypatingą svarbę tarnystę Krishnai. You give me something important to do. Duokit man ką nors svarbaus padaryti. So Prabhupada looked at him Prabhupada pažiūrėjo jį, and he said, no. sakė, ne. So Ishan was very surprised. Išanas buvo labai nustebintas. He was thinking, maybe I didn't explain myself properly. Galvoju, gal aš nepaaiškinau teisingai. So again he said, all the devotees are doing important service, but I'm not doing anything important. Jis vėl paaiškino, visi atsidavusiai daro svarbų darbą, o aš darau nesvarbų. So you give me some service that I can do for Krishna. Tai prašau duoti man kažkokią tarnystę, kurią galėčiau dėl Krishnos padaryti. Prabhupada looked at him, Prabhupada pažiūrėjo jį and again he said, no. ir vėl pasakė, ne. Now Ishan was completely bewildered. Dabar jau Išanas buvo visiškai pasimetęs. Prabhupada could see by his face that Ishan didn't understand. Prabhupada galėjo matyti iš veido, kad Išanas nieko nesuprato. So then Prabhupada said, what do you want to do for Krishna?
Tada Prabhupada pasakė, ką tu nori padaryti dėl Krišnos. From your heart. Iš tavo širdies. Not what somebody else tells you to do. Ne tai, ką kas nors liepia tau padaryti. But what do you want to offer Krishna as service from your own heart? Ką tu nori pasiūlyti Krišnai kaip tarnystė iš savo širdies? The mother doesn't take care of the child because the government tells her she has to do it. Mama nesirūpina vaiku todėl, kad valstybė jai liepia rūpinti savo vaiku. She doesn't go to the university to learn how to be a mother. Ir ji neina į universitetą, kad išmokt, kaip būti mama. It just comes from her heart. Tai išeina iš jo širdies. So Prabhupada was telling Ishan, you do some service for Krishna from your own heart. Taigi Prabhupada tai ir sakė Išanui, daryk tarnystę Krišnai iš savo širdies. So that is what is Bhakti Yoga. Tai yra Bhakti Yoga. That is devotional service. Tai yra atsidavimo tarnystė. That is loving devotional service. Tai yra meilės atsidavimo tarnystė. It's not just service. Tai ne tik kažkoks tarnavimas. It's not service even with devotion. Tai netgi ne tarnavimas su atsidavimu. But it's devotional service full of love. Tai atsidavimo tarnystė pilna meilės. Now how will I know what service I should give to Krishna that's full of love? O kaip aš žinosiu, kokią tarnystę turiu duoti Krišnai pilną meilės? Maybe I become a little confused. Aš galiu biškai pasimesti. But here's what Krishna says in Bhagavad Gita. Štai ką Krišna sako Bhagavad Gita. Tesham satata yuktanam bhajatam priti purvakam. That whoever is constantly engaged in loving service to me, kuris yra nuolat įsitraukęs į meilės tarnystę man, Dadami buddhi yogam tam, I will give such persons pure intelligence. aš tokiam atsidavusiam duosiu tyrą intelektą. Buddhi yoga means the pure intelligence of union, yoga, bhakti yoga, uniting with Krishna. Buddhi yoga ir reiškia va tyrą intelektą, jogos, yoga reiškia ryšys. Yena mam upayanti te, so that you can come to me. Kad jūs galėtumėt ateiti pas mane. That's what Krishna says. Taip Krišna sako. Tesham satata yuktanam. Satatam means always, Satam reiškia visada. and yuktanam means to be engaged. Juktanam reiškia būti įsitraukusiam. But yukta also has another meaning, Jukta taip pat turi kitą prasmę. that we're always connected to Krishna. Kad mes visada sujungti su Krišna. Because we're connected to Krishna through our service, through our engagement. Nes mes sujungti su Krišna per tarnystę. So Tesham Satata Yuktanam, those who are always connected to me, Bhajatam, through worship, Priti Purvakam, with 100% love. Tie, kas sujungti su manim per garbinimą su 100% meilės. Krishna will give you the pure intelligence so you can come to him. Krišna jums duos tyrą intelektą, kad jūs galėtumėt ateiti pas jį. So you give your love, Krishna gives you intelligence. Jūs duodat meilę, Krišna jums duos intelektą. Chetodarpanam Arjanam. By chanting the holy names, the mirror of the heart becomes cleansed, becomes clean. Kartojant šventus vardus, širdies veidrodis tampa nuvalytas. Mahadavagni nirvapanam, and all the problems and the sufferings of the material energy are wiped away. Ir visos problemos ir visi sunkumai yra materialaus pasaulio yra nušluojami. Anandam buddhi vardhanam, and our intelligence and our bliss increases unlimitedly. Ir mūsų intelektas ir palaima neribotai išsiplečia. Therefore, Param Vijayate Sri Krishna Sankirtanam, all glories to the supreme conqueror of Maya,
Sri Krishna Sankirtan. Visa šlovė iliuzijos nukariautojui Krishnai. Sankirtan. So today is a good day to rededicate myself to Krishna. Šiandien yra puikiai diena perdedikuoti save Krishnai. Just like in a relationship, if you say I love you to your wife or to your mother, she's very happy. Čia kaip santykiuose, jeigu savo žmonai ar ten draugui sakote, aš myliu tave, jis yra labai laimingas. But if you only say it once and you never ever say it again, Bet jei pasakė tai tik kartą ir niekada daugiau nepakartojat. she's more happy if you say it every day. Tas žmogus bus labiau laimingas, jeigu kasdien tai pasakysit. Or at least every week. Ar bent kas savaitę. Or please at least every month. Bet jau prašau kas mėnesį. So today, we want to rededicate ourselves and let the people we love, we let them know that we love them. We say, I love you. Taigi mes norim perorientuoti save, kad galėtume pasakyti savo mylimiems žmonėms, aš myliu tave. So today is a good day to rededicate ourselves again to Krishna and again say, Krishna, I am yours. Šiandien yra puikia diena perorientuoti save ir pasakyti, Krishna, aš tavo. Krishna, I love you, I am yours. Krishna, aš myliu tave, aš tavo. In the beginning, we surrender to Krishna and we say, Krishna, I am yours. Pradžioje mes sakome, Krishna, aš tavo. And when our love becomes so pure and so powerful, when we get Krishna prema, Ir kai mūsų meilė išauga ir